Labą dieną, mėly žmonės, labą dieną. Kiekvieną dieną matomi, mėlymi gerbėmi pabalinkiečiai, sveiki ir jūs, mėly mūsų šio renginio svečiai. Pabalinkas Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo šventę nutarė švęsti tarpušventį. Vakar visa Lietuva minėjo Lietuvos vardo diena. 2009 metais pirmą kartą buvo paminėtas Lietuvos vardas. Tai vakar minėjom 1011 kartą savo vardadienį. Rytoj Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo 30-metis. Lietuvos gimtadienis. Kad nešvęsti dviejų skirtingų švenčių, padaryti vieną didelę, nuotaikingą ir iškilmingą kartu su jumis, Vabalinkas į kalno viršūnę nutarė susirinkti šiandien. Ačiū, kad jūs pritarėt ir atėjot. Labai jums ačiū. Ir kaip visada, šias patriotinės savo lietuviškas mūsų šaknų šventes mes pradedame sugiedodami tautišką giesmę. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo stiprybę senę. Tegu tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegu dirba tavo naudai ir žmonių tegu saulė Lietuvoj tamsumos prašalina ir šviesa, ir tiesa mūs žingsnius telydi. Tegu meilė dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė te žydi. Kovo 11 dieną 22 valandą 44 minutės mūsų laiku 124 aukščiausiosios tarybos atkuriamojo Seimo nariai pasirašė iškilmingą Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo aktą. Galit paklausti, kodėl tik 124, kai narių buvo 130. Prieš nebalsavo niekas, o 6 nariai susilaikė. Bet nutarimas buvo priimtas ir jau štai 30 metų mes žengiam tuo savo pačiu pasirinktu laisvu keliu. Ir tuo džiaugiamės ir didžiuojamės. Mes didžiuojamės, kad gimėme lietuviais ir turime didžiuotis savo šalimi, savo gimtinę, savo Lietuvą. Ir tegul Lietuva skamba toli visam pasaulyje. 30 metų kiekvieną dieną tas matosi visai aiškiau ir aiškiau. Ir manau, kad dar po 30 metų mes jau plačiai nuskambėsim labai visur. Nors mūsų valstybė iš tikrųjų yra maža. Bet žmonės yra geri, nuoširdus, darbštus. Ir svarbiausia, vieningi, myli savo šalį, myli savo darbą.
myli savo draugus, kaimynus, vieni kitiems padeda ir jaučiamas savitarpio bendradarbiavimas ir pagarba, ir kas yra svarbiausia. Tad dar kartą visus sveikinu su šia gražia ir nuostabia švente. O šiandien vakare, ne šiandien, rytoj vakare, 21 valandą pirmą kartą pasaulyje, Romos Koliziejuje, Koliziejus pasipuoš Lietuvos vėliavos mūsų trispalvės spalvomis, tai mes reiškia pasaulį, skamba Lietuva. Už mano nugaros 8 šokėjų kolektyvai. Pagerbkime ir paplokime jiems. Pas mus atvyko kolektyvai iš Biržų kultūros centro 2 kolektyvai. Raitytinis ir kolektyvas Verpetas. Jų vadovė Danguolė Kalkienė. Kurie lankosi kovo 11 renginiuose, tikrai gerai pažįsta Danguolę ir apdovanota visoje Lietuvom, tikriausiai jau visom šokių nominacijom. Tai mes linkime dar užlipti ant adatos viršūnės aukščiau Danguolė ir sėkmės visuos kelios. Taip pat mūsų dažni šio renginio svečiai yra Biržų Aušros pagrindinės mokyklos kolektyvas Aušra ir Biržų Saulės gimnazijos kolektyvas, kuriems vadovauja Asta Vaitiekūnienė. Pagarba jiems. Pas mus svečiuose ir Pasvalio kultūros centro Užstupių skyriaus suaugusiųjų liaudiškų šokių kolektyvas Šėlsmas, vadovė Nida Sakalauskienė. Vabalnikė ne pirmą kartą. Prisimena, kad scenos nemulko. Na ir mūsų Vabalninko kolektyvai. Vabalninko jaunimėlis, kuriam vadovauja Dalia Baltrušaitienė. Vabalninko folkloro kolektyvo Saulala senjorų šokių grupė, kuriam vadovauja Dalia Baltrušaitienė. Vabalninko Balio Sruogos gimnazijos neformaliojo ugdymo būrelio muzikos ritmu jauniausios šokėjėlės, kurioms vadovauja mokytoja Sigutė Vinciūnienė. Ir dar vienas mūsų kultūros namų šiuolaikinio šokio kolektyvas 9 ir jų vadovė Dovilė Sriulkienė. Šiuos visus nuostabius šokėjus, vienintelius ir nepakartojamus, pačius geriausius visoje Lietuvoje, kurie čia stovi už mano nugaro šiandien, jūs tikrai pamatysite dar šioje scenoje. Ir dar nepasakiau, kokią sukaktį švenčiam mes visi kartu. Šis renginys, iškilmingas, nuotaikingas, skirtas valstybiniai šventei Šokame Lietuvai, Vabalninke organizuojamas šiandien 10 kartą. Šio renginio sumanytoja ir pirmoji organizatorė buvo ir yra Dalia Baltrušaitienė. Kadangi Dalia dabar yra Vabalninko Balio Sruogos gimnazijos direktoriaus pavaduotoja, tai tą garbę ji paliko mums, kultūros namams, ir mes su meilė ir pagarba ir didelė atsakomybė jį prisiemam ir prisižadam tęsti ir jo nenumarinti, aišku, jeigu jūs būsit visada mūsų stiprioji palaikymo komanda. Ačiū jums. Su gražia švente, su 30-mečiu nepriklausomybės ir su mūsų 10-mečiu, mus visus norėtų pasveikinti Biržų rajono savivaldybės meras, gerbiamas Vytas Jareckas. Prašom. Labą dieną, gerbiami mėly vabalninkiečiai. Šio nuostabaus miesto svečiai tikrai smagu matyti ir jaunų, ir pagyvenusių žmonių, kurie tikrai, kaip sakant, myli Lietuvą.
kurie išgyveno prieš 30 metų atkuriamojo Seimo įvykdytų jūsų, mūsų visų valią, kad visgi 50 metų buvusi okupuota Lietuva vėl tapo nepriklausoma. Tiesiog didžiuokimės, saugokime Lietuvą. Daugelis mūsų jaunų žmonių tik tais prisimena iš istorijos vadovėlio, o jūs patys išgyvenote tą nepriklausomybės dvasę. Tiesiog tikėkime Lietuvą, kurkime ją, perduokime savo patirtį ateities kartoms. Ir aš manau, kad Lietuva turi tik stiprėti ir kad daugiau nepasikartotų, kas buvo prieš 80 metų ir kad nebereikėtų jos atkūrinėti. Tai gražios, džiugios, nuotaikingos šventės jums. Ir šiandien ypatingai kolektyvai, kurie jau dešimtmetį koncertuoja šventės progą, tai linkiu tikrai nuostabių, gražių akimirkų šiandien. Ačiū. Ačiū Jums, gerbiamas merai. Meras atvyko šiandien ne vienas, kartu atvyko ir Biržų rajono savivaldybės švietimo, kultūros ir sporto skyriaus ir specialistė Lina Dirėlinėmi. Jūs pašnekėsit dar renginio pabaigoj kartu su meru, dar Jūs pakviesime. Ir sveikinimo žodį norėtumėm suteikti mūsų nuolatiniam renginių svečiui, kuris niekada nepamiršta Vabalninko, tai yra Biržų rajono savivaldybės tarybos narys, gerbiamas Valdemaras Valkinas. Prašom. Mėly organizatoriai, Jūs nuostabus visus su šventim, su dešimtmečiu Jūs ir Lietuva su 30-mečiu. Džiugu, kad Lietuva yra su savo kultūra, su savo tradicijom ir Danguolė, ačiū ir visiems kitiems, kurie va tokios puikius vaikus išlaiko mūsų kultūrą, papročius ir Kaziuko mūgė buvom vat, ir visą šitą, kur galima šaunuoliai vabalnikiečiai organizuoja iš tiesų Jūs nuostabus, nes turit tą pasididžiavimą savo miestu. Tai norėtųsi ir, kad Lietuva visa imtų pavyzdį iš vabalnikiečių, kaip vat, galima didžiuoti savo miestus, savo šalimi. Todėl norisi palinkėti Jums, kad Jums sveikatos, akvatos, kleiskit savo gerą energiją visai Lietuvai ir visam pasauliui, o mes politikai dirbsim, čia sakė, šoksim Lietuvai, o mes neturim nešokti, o dirbti, labai rimtai dirbti Lietuvai. Tai sėkmės visiems su švente, būkit laimingi. Pradėti savo renginį. Šokėjų paprašysiu arba į salę nueiti atsisėsti, o scenoje pasilieka mūsų kultūros namų šiuolaikinio šokio grupė Devynios ir jų vadovė Domilė Sriubikienė. Thank you.
Balio Sruogos gimnazijos pačius mažuosius šokėjus. Tai yra neformalaus ugdymo būrelis muzikos ritmu, kuriam vadovauja pradinių klasių mokytoja Sigutė Vinciūnienė ir pačios mažiausios šokėjėlės jums nori skirti du šokius. Zumba ir baka baka va. Tai dabar jau gali ir kaimynui į šoną pabaksnuoti ir su kojom patrepsėti ir paklot ir nusišypsoti ir ką nori.
tėvelį, kuris čia sėdė, jo vaikas šoka, atrodo pasaka, gražiau būti negali, taip pat gražu kaip ir nepriklausomybės 30-metis. Jaunimo kolektyvas, kurį dabar pamatysime kažkada, mes jį vadinome gimnazijos vardu, kažkada, kol Dalia dirbo, čia mes jį vadinam, buvom pasisavinę, kad tai yra kultūros namų kolektyvas. O dabar jis yra Vabalninko jaunimo kolektyvas. Patys vaikai ir vadovė Dalia girdžiu visada sako jaunimėlis. Tai reiškia dabar Vabalninko jaunimėlis ir jų liaudiška šokis bėg upelą. Ar tą upelą Vabalnink pat didžiausia, tai Vabala. Nes šoka ir pats Petras, pasitikim senjorus.
į naktį.
Šiandien jaunimėliui sakom ačiū, bet vabalikiečiam tikrai prižadu, kad mes juos tikrai dar daug kartų matysim čia šioje scenoje. Na, o dabar mūsų svečiai iš Pasvalio. Pasvalio kultūros centro Ustukių skyriaus suaugusiųjų liaudiškų šokių kolektyvas Šeltinis ir jų vadovė Nida Sakalauskienė, Krikoniškių, Kadrylis ir Šeltinis ir Nida. Thank you.
buvo. Dabar dar kartą pasikvieskim Biežų kultūros centrą Verpetą. Jie pašoks mums šokį, jų visi keisti pavadinimai Gumbinė, o tas kultūros centro kolektyvas Verpetas, tai kažkada buvo kultūros centro kolektyvas Raitytinis. Jie dabar jau užaugo, sukūrė šeimas, kiti išvažiavo mokintis, kiti kažkur dirba, kiti gal liko Biržuose, bet smagu, kad Danguolė juos surinko į kolektyvą Verpetas. Po kiek metų surinks ir dar kažkokį seniorų kolektyvą, graži tradicija, ir tada važiuosim mes jūsų sveikinti, jūsų šventės. Prašom, Verpetas. Gumbinė! Thank you.
manot, gal užtenka jau tų išdaigų? Jeigu sakyčiau suktinis, tai suprastumėt, kad tikrai paskutinis. O jeigu sakyčiau bėgtinė paskutinė, tai iš tikrųjų paskutinis šokis. Biržų kultūros centro vaikytinis. Gerbiami kolektyvų vadovai, gerbiami šokėjai, kviečiame jūsų sceną. Prašom, tave, Baltrušaitė, vadovė Nita, Danguolė Kartienė, Asta Vaitiekūnienė, Simutė Vinciūnienė. Prašom ir atsiveskit savo kolektyvo šokėjų. Gerbiamas Biržų meras norės kiekvieną kolektyvą pasveikinti ir įteikti saldžius suvenyrus. Apie tai jis pasakys pats. Prašom. Prašom lipti drąsiai. Čia visiems tos vietos rasys. Kolėsi prie rūdo grūdas, pažiūrėk, jau yra ruotas. Tam aruolė kutinam, Lietuvoj pas mus vietos rasys tikrai kiekvienam stena didelė. Nematau kolektyvų vadovų ir kolektyvų, tai štai Biržai, ten kolektyvė, Biržai, Asta Vaitiekūnienė, taip, laikino komandos. Ir taip pat Plojimams taidėti muzikai skambant. Sieną pakvieskime gerbiamą mūsų merą ir specialistę Liną. Prašom. Žodis jums.
Nu, smagiai praleidom tą laiką. Pusantros valandos tai prabėgo, liktais 10 minučių būtų. Ačiū kolektyvų vadovams, ačiū atlikėjams. Nuostabus jūs esat tikrai. Saugokit, stiprinkit Lietuvą. Aš manau, kad jūs esat mūsų ateitis. O šiandien mes norim jums pasveikinti. Tikrai jūs išlėjo daug jėgų prakaito. Norim įteikti, kaip minėjo renginio vedėjas, saldžių suvenyrų. Pirmiausia, pasikvieskim ir paplokim ir apdovanokim Pasvalio kultūros centrą, už tokių skyrių ir jų kolektyvą. Šeštinis ir tada Marinė Sakalauskienė. Kolektyvas Raitytinis, kolektyvas Vepegas ir vadovai Danguolė Kalkienė. Pagrindinės mokyklos kolektyvas Aušra ir Biržų Saulės gimnazijos jaunimo liaudiškų šokių kolektyvas vadovė Asta Vaitiekūnienė. Sruogos gimnazijos mažosios šokėjos ir jų vadovė mokytoja Sigutė Vinciūnė. Vabalninko jaunimėlis ir vadovė Dalia Baltrušaitinė. Vabalninko senjorai ir vadovė Dalia Baltrušaitinė. Užleidžiam, nes mėlim ir gerbėm, žiaugiamės, kad pas mus atvažiuoja mūsų kultūros namų šio laikinio šokio kolektyvas devynios, vadovė Domilė Sriubikienė. Ačiū organizatoriams už nuostabų renginį, ačiū jums, mėly žiūrovai, kad palaikėt mūsų šokėjus ir tikimės, kad neužilgo vėl susitiksime, nes artėja kas? Miesto šventė. O visus, kurie, jeigu neišvyksit, iš Vabalninkų kviečiu rytoj į Biržus. Irgi taip pat vyks renginiai, tiesiog, aišku, tas virusas, kaip sakant, karantinas, bet saugiai, kaip sakant, visgi plaukim rankas ir aš manau, kad tas virusas mūsų neužpuls. Tai sveikatos jums, laikykitės ir gražias rytoj šventės. O šiandien saldžius skanėstus mum pateikė uždara akcinė bendrovė Biržų duona. Tai ačiū jums. Labai trumpai. Mes labai džiaugiamės kiekvienais metais galėdami atvykti į Vabalninką, galėdami koncertuoti šioj gražioj, nors nelabai dideliai scenai, šiaip netaip telpam. Ir džiaugiamės matydami daug žiūrovų
Ir norim pasveikinti dar kartą jūsų šventę ir padėkoti žmogui, kuris šios koncertus pradėjo, gal taip, nežinau kaip čia pasakyti, pradėjo šitokią įdomią veiklą, gerą, gražią, nuostabią veiklą, sugalvojo tokį renginį, tai Daliai ir jos tiesiai Audronei. Norim padėkoti. O aš dar norėčiau padėkoti pagrindiniam renginio rėmėjam ir plovėjam Biržų rajono savivaldybė ir gerbiamas meras Vitas Jereckas. Taip pat už paramą širdingai dėkoju Biržų kultūros centrui ir direktoriui Romui Lesevičiui. Ačiū tau, mielas gerbiamas žiūrovė. Iki balandžio pirmosios. Juoksimės. Virusas pabalinko nenugalės. Pabalintas jėga. Tarybos nario žodžiai. Ačiū visiems. Gražios jums rytoj šventės, nepamirškite išsikelti vėliavus. Ačiū.